Galiu tik pasveikinti savo kolegą ir buvusią komandą, kad iškovojo pergalį. Gražaus krepšinio nebuvo, arba kaip kolegos jūsų sako, krepšinio nebuvo visai. Tai tiesiog nesinori kalbėti. Ten negali būti tokiam lygi žaidžiant ten 20 offense rebound, nu, po varžovų krepšių atkovoti kamuoliai. Ten neišnaudotos elementarios klaidos. Neturėtų tai būti. Įsimes kamuolį, kur lygi kova, vienu tašku pirmaujam. Ne, lygus buvo rezultatas. Kamuolį neįsimetam. Labai daug broko, bet aš, jūs nematėte, aš mačiau, kad buvo dar ir blogesnių situacijų. Tai aš galvoju, kad kai kurie žaidėjai mane nudžiugina. Komandinio žaidimo reikės palaukti. Mano paprastas posakis, viščiukus skaičiuosim pavasarį, gal neskaičiuosim. Taip va, tai dabar iki gero krepšinio toli. Vaitkus prieš paskutinį etapą buvo pasodintas, bet viena svarbiausia etapų buvo nepaslaptis kodėl. Todėl, kad neįsimėtėm kamulį, tritaškio, jisai buvo labai pavargęs. Aš galvojau, kad vieną ataką išleidau, ten kelis kartus tai pakeičiau, išleidau tą Košiūną savo slaptą ginklą, jis yra ne vieną kartą tokį pataikęs, sakiau, pataikyt, atmesti atgal. Nes mūsų tokios jėgos po krepšiu nebuvo daug, kad ten lauštų iš jėgos. Tai aš tiesiog nebijau rizikuoti ir aš norėjau, kad atmestų atgal, nes labai kvailai gavom mes tą paskutinį tą metimą prie lygaus žaidimo. Trys taškai buvo. Bet tik dėl to. Paskui ir Giedrių Stankevičių leidau ir Igną vėl išleidau. Mačiau, kad žmogus pavargęs, matėt, kaip įsimetė kamuolys, net nepajudėjo. Kaip Bičkauskis pavėmėte tritaškį paskutinę minutę, ar toks buvo susitarimas, kad jūs aukštas žmogus nekyla prieš Bičkauskį, bet nėra snaipė. Oi, čia neklauskite, tokio susitarimo negali būti. Negalima dengtis tuščioj vietoj. Tuščią vietą. Vat, pavyzdžiui, ten Kristianas, tai ir sakiau, sustokė ten netikėtumas, kad bent parodykite tą aikštę gynybą. Ir sakau, jisai prabėgo. Tai, bet sako, jūs treneris sakė tą aikštę. Taip, bet jis nubėgo, tai tu lydėk, kiek gali toliau į kitam žmogui perdėsi, bet nepasilik tuščioj vietoj, kur aš turiu, aš už priekį atsako. Lygiai tas pats dabar gavosi. Nu, suleido žemyn centras ir, na, nenoriu, Antanas ten, sakysim, pusę velnio atrodė, pabaigoje jis iš vis pasimėtė, jis ten įsimėtė ant kamuolį, netaip elgės ir dabar tas pats neprieja prie žmogaus. Antanas tai Antanas yra, kiti mane liūdina. Dėlkos atrodo, taip. Kaip iš kosmoso pasimėtės, ar jūs dar laukite? O, ne iš kosmoso paėmėm, iš USA. NCAA, tai vadinasi, ten krepšinis, galima sakyti, paprastesnis, primityvesnis, nors jų statistika ten buvo, ja. Ir čia reikia specialės mokyti. Aš kažkokį dalyką pasakiau, nu, nenoriu tiesiog žaisti žmonių, pasakiau tokį dalyką, I never seen. Aš taip suprantu, nelabai gerai angliškai, bet suprantu, kad aš nesu matęs. Nu, tokio dalyko, kur ten parodo, o ten pasakyčiau, kas ten buvo, tai man jokingai atrodo, kaip tai nevesinti, kaip tai žaidžiau, tai reiškia, tavo žmogus stato užtvarą, tai tu nieko nedarai ten, nesvarbu tavo jisai gavos ar mes, tai tai čia, aš sakiau, Kobe Bryantas dar kažkas ateitų, tai čia mestų ir mestų, tai taip niekas nesigina. Nežinau, kiek užteks čia kantrybės. Tai tas Delfas ant karštos kėdės jau padidinamoji tuo stiklu, ar... Ne, negazdinkit, kad čia jis padidinamoji. Mes gal be to karštos kėdės ką nors padarysim ir... Nereikia žmonių gazdinti. Reikia mokyti, reikia pažiūrėti, ką jis pasakys. Nežinau, pirmos rungtynės. Vienos rungtynės esu permė žaidėmis įmėtę 20 su virš taškų. Gal kažkas veikia, gal kokia klimatizacija, gal kosmoso jėgos. Ne, negalima žmonių taip iškart sukritikuoti arba pasakyti, kad aš galiu sakyti, kad aš nepatenkintas, bet čia nereikia nei žaidinėti, nei kažką. Antram? Kaip ir per visas rungtynės. Yra geros atkarpas, yra kelis kartus suklydom tos offense rebound arba, kaip sakėm, walk out. Ir dairosi vienas į kitą. Ir dar buvo taip, kad Kristupas už koją susiemė, kai jis nebegali žaisti. Treneris įsigando, tai matyti žaidėjom persidą. Paskui sakė, kad ten praėjo sumušė raumenį, aš sakau, tai du kartus, aš sakau, jis atsivarės metę, aš sakau, padarykit baudą, tai bus metamas baudas, bet dabar gavom 6 taškus. Ir jūs nestabdot, 6 taškus gavom, tai kiek čia tą pralašėm, mes antrą kelinuką. 8, taip. Tai kodėl nesustabdom baudą ir pasikeisi, aš matau, kad jis negali bėgti, teisėjo paprašiau, sakau, žiūrėk, jis negali ten bėgti.
Nu, tai jis, jeigu prašo, tai tada krisk ant žemės ir rodik teisėjas sustabdys. Nu, taip, bet reikia dar ir tokius dalykus išmokti. Taip, apsimesk mirusiu, bet negalima. Tris atakas prabėgioja, gavom 6 taškus. Nu, koks čia juokas. Nu, reikia išmokyti mano darbas. Kas? Čepukaitis yra vyras. Vyras? Ar bus dar klausimų treneriai? Tai to į pabaigą. O treneriai labai trūksta Urbučio ir Katalano. Abūdų patys vyriausi žmonės, kaip tik mums reikia tokios ramybės, stabdau, sakau, negalima bėgti vienu greičiu. Gerai, mes energingi, mes ten ruošiamės, kad mes bėgim, bet jeigu ten negali įmesti, tai turbūt sustabdyk, tas pulsas neturi būti vienodo greičiu. Sustok, paskui sprintok, sustok, sprintok. Dabar bėgam kelias atakas ir ne vienas žmogus negali pasakyti, nuo solelio aš visko nepasakysiu. Labai daug buvo, ypač pirmoje, trumpų atakų, tiesiog ir gerai tam buvime, tritaškiai. Suteikia tiem laisvę, ne, truputį. Be abejo, nu kaip aš taip moku, ateinate treniruotę, dar ką nors daro. Man reikia derinio, kurį darot ir 20 sekundę jis gauna kamuolį, kurį jūs gavot 7 sekundę. Tai jeigu jūs esat laisvas, ypač tie mažesni metantys žmonės, jūsų pagrindinis tikslas yra pataikyti tą raudoną lanką į vidų, ten pataikyti. Tai ten ir žiūrėkit. Tai ten ir žiūrėkit, jeigu nepataikot, dirbam, pasiliekam, turim pataikyti, laisvi turim pataikyti. Tai čia nebuvo tokių, sakysim, buvo daug tokių situacijų, ne visą laiką tokia geležinė gynyba. Tai pataikykit laisvi žmonės. Bet dėl to aš turiu sakyti, koks krepšinio tikslas, čia gražus perdavimas, arba kvaila gynyba. Krepšinio tikslas pataikyti tą raudoną lanką. Vaitkus užaidė gal karjeros rungtynės LKL. Jis po traumos jau visiškai atsigavęs, ar dar jaučiate baimę? Galbūt jaučiasi, aišku, čia natūralu, čia aš negaliu, jis sako, treneriai gerai jaučiasi, aš matau, kad vat, kartais tokia užpuola biškės spazmuoja, galbūt dar nėra tokios savijauta, kad visą laik tokiam pakilimė bėgioja ir tas nuovargis vis tiek nežaidus didžiąją dalį praeito sezono, tai reikia įsibėgėti. Paskutinis, gal to baigsiu, jeigu žiūrėtume trenerį žaidėjų pavardės popierį, kaip jums palyginti praėjusį sezoną komandą ir šią, kur jau bus stipresnė, kur... Mūsų? Taip. Pasakysiu taip. Praeitą sezoną, čia per prasiruošimą buvo, žaidėm dar blogesnių rungtynių negu šiemet. Nors kiti sako, čia kitos komandos labai sustiprėjo, jos ten taip kaunasi, agresyviai, jie gazina visus. Mes praeitą sezoną, ir aš turėjau ten statistikos, mes praeitą sezoną nieką geriau atrodėm. Pradžia. Taip. Ir Zeislofas, kur buvo čia toks auksarankis pasidarė, pradžioj mes ten iki pykčio įdomės, kad tu nemoki, ką ten toje mencijai moko, kad jūs nemokat užkiorlinti, jūs nereaguojat, ką daro gynėjas. Jeigu jis vėjas iš paskos, užkiorlinkit ir mesk, tau sudarom sąlygas, jeigu jisai kerta kampą, sustok. Nu, va tokius dalykus reikia mokyti, ir jis niekaip negalėdų, jis paskui pasidarė geriausiai. Birutis irgi ten tokią statistiką ištraukėm, ten 4 ar 2 kamuoliai atkovoti, 4 taškai, buvo visko. Tai aš jokios panikos nematau. Man reikia, kad visi žmonės, jų ir taip nėra gerų daug. Yra daugiau jaunimo. Reikia, kad jie būtų visi visų pirma kartu. Ir kad tą kondiciją arba supratimą pagautų tą filosofiją dar kažkaip kaip žaisti, o ne kažkokio tai prigimtiniai dalykai gavau, ten viržiuos visą laikį tą pačią pusę, dar kažkas. Tai čia reikia įdėti daug darbo. Taip, kad aš negaliu pasakyti, kaip dar bus, ar bus tokių panašių, kaip pernai tie užsieniečiai, kur buvo, ar mūsų kažkas atsiskleis. Čia dabar man, kad ir aš turiu patirties, bet labai sunku pasakyti, kaip jie pasiduos, sakysim, tai auklėjimui, mokymui. Šiandien svarbiausia buvo laimėti, iš tikrųjų. Na, kaip sako, paimti tą tašką, nes pradžia sezono naujom komandom yra labai toks, na, geras rusiškas žodis, toks nervatriopkė, tokia kažkuris įtampėlės bereikalingos, nes dar žaidėjai nepagavę ritmo. Kaip visat, kaip studentam, mums trūksta laiko, nes ir Gebenas atvažiavo, tik ten čiut nelikus 10 dienų iki starto, ir tas pats Hamiltonas, aišku, čia mūsų rūpešiai, klubo čia jokių, kaip sako, ekskiuzų, atsiprašymų nėra, bet iš tikrųjų dar trūksta tų nemažai tokių momentų, kur reikia dirbti, nieko čia kito nelieka. Tai gali pasidžiaugti tik tai pergalę. Aišku, atrodė visas rungtynės liktai kontroliavom tą situaciją. Pradžioje šiek tiek
tokie apsnūdę, nu negali sakyti apsnūdę, bet ten na, laisvi, nepataikėm, tiesiog net juokingai ten. Iš po krepšio, tritaškiai, o taip dievas baudžia. Tas sporto dievas, ar kaip čia jį pavadinsi, pradėjom vesti, pradėjo bandyti dėjimus, aliupus, vieną ranką mesti, mandravoti ir baigėsi mūsų tie visi, o tenai vyrukai kabinas. Jie galbūt greičiau pagavę ritmą, jau dvi rungtynė žaidė, išvyko į kelionę, kažkokie tokie vat ir galima pasakyti, nors ten buvo jau plus 12 lygtai ir 14 vienu metu, o staiga jie pataikė tokius iš kišenių neįtikėtinus metimus, mes gi nesubaudavom, kada turėjom subauduot, turėdami tris pražangas, nu kaip sakė, iš to mandrumo. Jie grįžo rungtynės, gal galėjo pataikė tikrai antroji pusėje fantastiškus tritaškus. Nu, fantastiškus, ten vieną ir nuo lentos metimą Vaitkus. Ko pasakoje reikėjo, nesame čia kažko tai labai kažką čia galvas stipresni, kad čia, bet šiaip galėjom ramiau laimėti tiesiog, galėjom išlaikyti, na, tik smagu, kad vyrai aišku nesuskaido, reiškia charakteris ir. Ir ten, kai buvo minus vienas, mes kaip ir grįžom į rungtynės ir paskui galas kaip ir pakankamai liko ramus. Tai va tiek, gali pasidžiaugti tik tai. O ta pergalė, bet pačiu žaidimu, nu, nepasakyčiau, kad buvo labai kokybiškas. Aišku, labiausiai erzina tai vėl, tad kažkokios tai nesąmonės, tos dvi traumos dabar, tas mūsų Hamiltonas ir... Tie žmonės, kurie žaidė, gale likus ten 7-8 minutėm jų neturėjo. Nei Hamiltono, nei Aleksandro Zacharovo. Tai dabar nesakau, kad čia Beručka blogai žaidė šiandien Arnas, tikrai jam reikia padėkoti vaikui, nu, bet patys supranta. Tai va taip gyvenu jau antrą sezoną. Tai tikiuosi atvažiuos Marius, rytoj turi atvažiuoti ir matyti, žiūrėsim dar vieną žmogų. Kažkokius reikės sprendimus valdyboje daryti. Dėl finansų kažką ieškoti, kažką tai, sakykime, tikrai reikia kardinalių sprendimų, nes mes tą komandą čia, kaip paskelbė biudžetus, tai juokingi ten, biškai, mes esam ten kokie 8, tai viską beveik išaikvoja, bet reiks kažką tai ieškoti, kažkur tai daryti sprendimus ir atrasti papildymą jau dabar, nes reikia žmonių tiesiog. Netgi ir šiandien žaidėm, galima sakyti, 3 gyniai. Gytis Radzevičius tai mokinasi dar žaisti Lietuvos krepšinio lygoje ir Arnas Beručik iš nacionalinės lygos. Tai keitimai buvo tokie, aš nesakau, Šiauliai irgi turi nacionalininkų, tikrai, ir bet, vat, yra kaip yra. O kokios pozicijos žinai, Rukauskas prisijūtų greitai, kokios dar labiausiai yra pozicija žinai? Mums reikia dviejų, nu, Ken Gainsas turėjo startuoti su Lietuvos rytu, nes startuoja, dar atidėjo savaitėj dabar vėl neaišku, kiek ten dar atidės daktarai ten ir visi kiti agentai, tai... Čia sunku atsakyti, mes neturim vieno iš praeitų metų pagrindinių lyderių, vieno iš lyderių, sakykime taip. Nepablogėjo? Ne, nepablogėjo, tiesiog jam dar reikia laiko. Dar, kad pilnai atsistatytų, jam reikalingas laikas. Tai va, galvo kaip nori dabar, gali laukti mėnesį, gal du reiks laukti. Kol ten tai, čia kažkaip laukti nėra ko, nes va, reikia mušti su kiekvienu, Lietuvos krepšinio lygio patys suvokia, kas darosi šiais metais, nejuokinga. Nėra ką pasiūsti ant trijų raidžių šiais metais. Zacharovai čiurna, Hamiltonui sutrenkimas, gal Hamiltonas kažkaip atsigaušė per kelias dienas. Nu, patys žinot, laukia Žalgiris, tai jau varžovas, nu, nėra ką čia kalbėti, tiesiog žodis jau Žalgiris, jau smagu jį tarti. Hamiltonas 3 iš 14. Nu, jūs patys matėt, Hamiltonas prasiveržė iš pokrepšio, prameta iš pokrepšio 3 kartus, deda, jis, jo dešinė ranka, kuris kairė rankis, jisai nesvietiško yra potencialo žmogus, bet jam lygiai taip pat reikia mokintis. Jis atvažiavo po 2 metų G lygui, bet jis jam buvo Warriors vieną mėnesį, taip jis matė Stefaną Curry. Padavė jam ten gal rankšlostį kokį sykį irgi, palaukit, tai čia tik potencialą parodo žmogaus. Bet darbas su juo beprotiškai daug. Ką jis gerai daro, tai jis dalinasi su draugais. Tai vat šiandien jis tą irgi darė, kad jis būtų su rytu taip daręs, būtų daug lengviau žaismų buvo. Tai, bet aš jam didelių priekaištų neturiu. Aš manau, kad jis išmoks.
Jisai tas žmogus, kurį aš taip pastebėjau, pavyko jį paimti ir manau, kad jis išmoks. Tai lengviau mokomas žmogus, nei buvęs prieš tai pas mane rankose. Arlandas, sakykim, taip. Ir ginasi geriau, ne? Nu, čia jau gal nebelyginkim tu. Taip, nelyginami dalykai, čia tiesiog taip. Šiandien rungtynės turbūt Dovis Bičkauskis. Čia negali sakyti Dovis Bičkauskis ar ne Dovis Bičkauskis. Čia Pukaitis gerai žaidė. Tikrai jaučiasi ir mūsų kapitonas, ir Arvidas Šikšnius puikiai žaidė. Bet sakykim, nu, galbūt ir trūksta to ritmo tiem dar, kurie nesenai pasijungė. Tai tam pačiam Hamiltonui, nes jisai taip kartais nesuvokia to rimtumo. Čia maždaug, ai, jau čia pavedėm 12, dabar dėsiu per galvą šiandien kažką. Tai, ai, mes nepataikiau tokią šipsenėlį veidę. Nu, jis taip kaip G-lygoje tam maždaug. Nepataikyk. Dar kokius tris kartus nepataikysiu, nieko ten jis nekreipė dėmesį. Tas geras rusiškas žodis, koks čia lietuviškas. Tas nusispjovimas kartais yra geras dalykas, toks nekreipimas dėmesio, bet čia galbūt daugiau metikų jo, iš žaidėjų šiek tiek reiktų nu, tos koncentracijos didesnės, sakyčiau, bet taigi, dirbam su tojo galvo, nesenai atvyko. Tai... Bus dar klausimų? Bus dar 10. Ačiū, tada atsigersiu. Ką norėjau, o nenustebino, kaip Sirika Vaitkų pakeitė lemiamą ataką ir jo nebuvo. Tik paskui išleido, kai jau pralaužtų. Ne, vėl čia treneris, aš trenerį pažįstu, mes 2 metus petys į petį, aš buvau jo asistentu ir labai gerbėjo visus sprendimus, jis dėl to ir čempionas Europos. Nes jis nebijo rizikuoti. Jis priema kartais šiek tiek nelogiškus sprendimus. Bet kada tu kitoks, tu ir gali tapti čempionu. Nes jeigu tu žaisi viską pagal vadovėlį, taip kaip mūsų augino, nuo seno, mane, treneriai ir dar kažkas, tai būsi toks kaip visi. Arba negalėsi iššokti maksimaliai. Dėl to jis vienintelis Europos čempionas treneris. Tai jo tie sprendimai yra, nu, aš kaip sakau, neginčiami.